Treneri, 23 klaidas galbūt reiktų pradėti nuo to pralaimėjimo priežastis analizuoti. Na, jeigu sąžiningai, tai 23 ant popieriaus. Mano akimis kokie gal 83. Todėl kiekvieną situaciją, ką turėjom priimt sprendimą polime, mes darėm klaidą. Kiekvienas sprendimas gynyboje buvo klaida. Kamuolys niekada nenueidavo polime ten, kur turėdavo nueiti. Labai labai pergyvenu dėl to, kad dar keli žmonės vėl iškrito. Nemažai žmonių tik dabar po traumų išėjo pagrindinis žaidimo organizatorius. Taip kad dabar vėl iškrito, bus reikalų. Barefieldo, tik 4 klaidos ar net 4 klaidos? Čia tas pats, aš nežiūriu tos skaičius šiandien man. Šiandien žiūriu šitai, kaip mes išpildėm tą, ką mes buvom sugalvoję. Mes neišpildėm nieko. Tai vat, realybė tokia. Kaip paaiškinti tokį dalyką, kad jūs laimėjot kovą dėl kamuolių, žaidėt atrodo žemesnių, greitesnių penketų, bet greitam puolime gavo 2 daugiau taškų nuo jų? Nu, tai čia ir yra tos klaidos, vaikiškos klaidos, kurias tu negali daryti realiai šitam krepšinėje. Bet mes jas šiandien darėm. Kita vertus, turit patirties, su Šakiais buvo minus 12, yra galimybė atmest Pasvalį? Nu, mes kovosim, mes tikrai nepasiduosim. Džiaugiamės pergalę, aišku, tas pataikymas abiejų komandų, labai prastai pataikėm ir daug tų netikslių metimų, bet pakankamai neblogai gynėmės antram ir ketvirtam kelinį, kas davė tą pagrindinį raktą į pergalę, bet tai yra tik pirmos rungtynės, bet kokia atveju negalima atsipalaiduoti, nes manau, kad jie tikrai su didelė energija atvažiuos į Pasvalį, taip kaip jie padarė po rungtynių prieš Šakių Vytį, kai atsilikinėjo ir grįžo namo, sužaidė puikias rungtynės, tai tikrai laukia dar vienas mūšis ir nesiruošiam atsipalaiduoti.